savaitgalį Jurbarko rajone Smalininkų kartodrome baigėsi Lietuvos ir Baltijos šalių kartingo čempionato antrasis etapas. Varžybų dieną prie starto linijos išsirikiavo per 100 Lietuvos ir kaimyninių šalių sportininkų. Lietuvos kartingo federacijos ir kartingo sporto klubo RKV surengtose varžybose tempą diktavo daugkartiniai varžybų nugalėtojai, tačiau užfiksuota ir staigmenų. Suvažiavi iš Estijos, Latvijos. Normalios. Kaip konkurentai, stiprus? Trys stiprus tokie, 6, 16 ir 33 numeriu. Kaip pačiam sekėsi? Normaliai, visas treniruotės vakar buvau antru, pusfinalį ketvirtų bagiau, dabar žiūrėsim, kaip finalas bus. Šiandien sekėsi gan neblogai, vakar turėjom šiokių tokių problemų su važiuokle, su kontroliniais, bet šiandien viską išsprendėm, laimėjau pusfinalį ir tikiuosi seksis finale. Nu, kol kas normaliai, nes pusė žmonių iškrinta arba užgesta, šiaip normaliai. Pirmiausia, tai geri prisiminimai, ypač kai atvažiuoju į tokią trasą, kur visa vaikystė praleista. O čempionatas, tai manau, kad iš tiesų gausus ir labai smagu, kad jis populiarėjo, kad vis daugiau pasijungia tėvelių, daugiau vaikučių, daugiau sportininkų. Na, iš tiesų, kad neapsimarino viskas, o progresuoja. Nuostabu. Labai giliai nustebęs ir iš tikrųjų patenkintas, kad šešia lenktynėse yra tiek daug susirinkusių dalyvių ir iš tikrųjų tokia graži šventė, nes paskutinį kartą buvau prieš 15 metų, kaip nustojau važiuoti su kartingu, kadangi šita trasa yra mano viena iš pirmųjų trasų, kur aš pradėjau važiuoti su kartingu, tai sentimentai labai dideli ir labai viduje taip kažkaip pamalonino ir netgi kažkaip savo pasakiau, kad iš tikrųjų savo jauną atžalą, tai tituką, kuriam yra 8 metai, tikrai po šių lenktynių galvosiu, kaip įtraukti lenktynių seriją šitą ir būtent mane labai domina būtent šita lenktynių serija, tai BMW mini kartai, kurie organizuoja Darius Jonušis ir tai yra labai, labai perspektyvi klasė iš principo, todėl kad yra viskas sudėliota, tai yra viskas vienoda ir pradiniai formoj lenktynių, reiškia, vaikams tai yra labai gera pradžia būtent su šitais kartingais. Sportininkai varžėsi net 12 skirtingų klasių. Raket įskaitoje triumfavo Ignas Dagilis, Rock ir Rock Junior klasėse nugalėtojo laurai atiteko varžybų favoritui Ignui Gelžiniui. Medalį pelnė ir vienas Lietuvos kartingo sporto meistrų Simas Juodviršis. Jis iškovojo pirmąją vietą Rotax Max DD2 klasėje.